iš tikrųjų, aš tikiuosi, kad netgi daugelis iš jūsų, jeigu ir jų negirdėję, tai tiesiog pamatysite juos ir galbūt atpažinsite, sakys, ar tik ne šituos bičius aš mačiau per televizorių praeitais metais. Talentų kovose ar kažkur tai. Ir jie tiesiog nunešė mano stogą. Taip pat į sceną norėčiau pakviesti mano senus gerus pažįstamus bičiulius. In Beats. Representing the Sweet Style, baby, yeah! Thank you.
Live from Kona Street.